Labadiena. Keitimono tema šiek tiek išeina iš pagrindinės šio renginio temos ribų. Išeina šiek tiek plačiau, atliepia šių dienų aktualijas. Galima prisiminti ir visai nesenas diskusijas, kaip pasielgti su Kazio Škirpos įamžinimu, su Jono Noreikos generolo Vėtros ir kitų asmenų. Problema tame, kad tie naratyvai dažnai egzistuoja skirtingose plotmėse, atskirai pasakojama apie holokaustą, atskirai apie partizanų karą. 41 birželio sukilimas taip pat yra tarsi savarankiškas ir izoliuotas objektas. Na, o kuomet bandoma šiuos skirtingus pasakojimus suderinti, jie dažniausiai konfliktuoja. Kaip tik apie tai aš ir kalbėsiu. Istorijos procesai ir fenomenai buvo negailestingai susipynę. 1941 metų antisovietinio birželio sukilimo metu paskelbta apie Lietuvos valstybingumo atkūrimą. Tačiau sukilėlių būriai, reprezentavę Lietuvos laisvės siekį sukilimo metu, nenustojo gyvuoti ir po jo. Krašto kontrolę perimus vokiečiams, sukilėlių ir jiems pritarus jų asmenų pastangos atkurti vietos savivaldą, užtikrinti jos apsaugą, padėti pagrindus Lietuvos kariuomenės atkūrimui, ėmė persidengti su kolaboravimu, o neretai ir bendradarbiavimo režimo nusikaltimuose, dalyvavimu holokauste. Dalis tokių žmonių nuo 1944 rudens vėl kovojo prieš antrą kartą Lietuvą okupavusius sovietus. Juozas Krištaponis, Juozas Vitkus Kazimieraitis, Antanas Baltusis Žvejas ir daugybė kitų Lietuvos partizanų priklausė ginkluotiems lietuvių savisaugos ar policiniams padaliniams, dalis jų net ir tiems, kurie konvojavo civilius, daugiausiai žydus, išaudimo vietas, ėjo sargybą žudynių metu arba žudė patys. Tačiau holokausto šešėlis krenta ne vien ant šių žinomų ir gana dažnai minimų asmenų biografijų. Pateikiant lokalius pavyzdžius, į šį reiškinį galima pažvelgti gerokai giliau. Atskirų atvejų tyrimai atskleidžia, kad vokiečių okupacijos metu veikusių ir su okupantais kolaboravusių paramilitarinių struktūrų vaidmuo, formuojantis antisovietinių partizanų vienetams, buvo gana reikšmingas. Drįščiau teikti, kad ir 1941 birželio sukilimas, ir vėlesnis vietinės savisaugos formuočių fenomenas buvo tiek tarpukario Lietuvos paramilitarizmo kultūros tradicijos išdava, tiek ir ją toliau formavęs bei gilinęs reiškinys. Tai atskleidžia, kaip minėjau, lokalūs pavyzdžiai ir čia panagrinėkime vieną iš atvejų. Tai yra Lokio rinktinės ir Škėčio kuopos atvejis. Šis padalinys veikia Zarasų, Uteno, Švenčionių apskričių ribų sankirtoje. Matote keletą padalinio nuotraukų. Tirdama šį aspektą, teikiu pirmenybę socialinių mokslų prieigoms ir nagrinėju partizanų padalinį kaip socialinę struktūrą, kitaip tariant, socialinį tinklą. Taigi, kuopą sudarė 167 partizanai viso jos gyvavimo laikotarpio. Kalbant apie jų biografijas, tai 49 žmonių biografijose yra narystės Šaulių sąjungoje faktas. Jie priklausė Šaulių sąjungai iki 1940 metų. Dalis žmonių, šiek tiek mažiau, tačiau taip pat apie 40, gana nemažai, dalyvavo 41 birželio sukilime. Ir čia mes jau turime problemą. Šis dokumentas iliustruoja, kad sukilėliai, kurie veikė iš esmės, tas pats branduolys veikė ir po sukilimo, rugpjūčio mėnesį buvo tiesiog įsitraukę į holokausto vykdymą ir matote raportą
padalinio vadui, kad Salako apsaugos būrys sunaikino lietuvių 3, rusų 26, žydų 110. Problema tame, kad dalis Salako apsaugos būrio narių taip pat yra tarp tų sukilėlių. Dažnai detaliau nustatyti ir nėra įmanoma. Ir tada turime problemą, kad tarsi šešėlis metamas visiems sukilėliams, dalis jų vėliau tapo partizanais, tačiau nustatyti jų dalyvavimo tame konkrečiame žydų žudimo įvykyje mes neturim galimybių. Tačiau tai dar ne viskas. 26 iš partizanų priklausė vokiečių okupacijos metais veikusiems savisaugos daliniams. Tai čia tiesiog kartu sudėjau ir vietinius policininkus, ir savisaugos batalionų karius. Maža to, dalis partizanų dalyvavo kelių minėtų struktūrų veikla, tai 26 žmonės buvo ir šauliai, ir 41 birželio sukilėliai. Dar 15 buvo ir šauliai, ir sukilėliai, ir vėlesnių savisaugos struktūrų nariai. 104 partizanai buvo be ankstesnio ginkluoto veikimo patirties ir jie sudaro 62%. Sakytume daugumą, tačiau įskaidžių statistiką viso partizanų karo laikotarpio chronologiją matome, kad pradinėme etape 1944-45 metais tie ankstesnių paramilitarinių struktūrų nariai, jie dominavo, jų buvo daugiau. Ir vėliau jų natūraliai mažėjo, o partizanų gretas papildė jaunesni ir tose minėtose veiklose nedalyvavę asmenys, dėl to tas skaičius yra toks. Taigi, matydami šią kreivę, vėlgi galime sakyti, kad buvusių šaulių, sukilėlių, savisaugininkų pėdsakas partizanų kare buvo gana žymus, ypatingai iš pradžių. Palyginkime su kitu dariniu, tai yra šaulių apskrityje veikusių žaliosios rinktinės vėtros būrių. Čia matome, kad netgi viso partizanų karo laikotarpiu žmonės be ginkluoto veikimo patirties, tai yra nepriklausę anksčiau minėtoms ginkluotoms struktūroms, jie nedominavo. Reiškia, buvo tų sukilėlių, šaulių ir kitų žmonių tiek daug, kad net vėliau partizanų būrį papildę žmonės to skaičiaus neatsvėrė. Reiškia, vėlgi, tos struktūros buvo gana svarbios ir turėjo gana ženklų pėdsaką partizanų karo istorijoje. Dar daugiau, vėtros būrio narys Povilas Dominauskas yra palikęs liudijimą, kad jų būrys, jis kalbėjo apie partizanų būrį 1944 gruodžio pabaigoje, tačiau teigia, kad jų būrys susikūrė 1941 birželį. Pasak jo, cituoju, charakteringas buvo faktas, kad 1941 ir 42 grupė veikė kartu su vokiečiais, padėjo jiems šaudant žydus, gaudant ir naikinant komunistus ir sovietų karius. Nuo 1943 metų iki Raudonosios armijos įsiveržimo grupės veikla niekaip nesireiškė, nes nebuvo veikti prieš ką. Visi laukė karo pabaigos ir ruošėsi kovoti dėl Lietuvos, kuri turėjo tapti nepriklausoma. Taigi, žydų žudimo ir kovos dėl Lietuvos nepriklausomybės motyvai koegzistuoja kartu. Ir kaip tai vertinti? Kaip vertinti žmogų, kuris buvo ir nacių kolaborantas, holokausto vykdytojas ir laisvės kovotojas? Gal tokie faktai diskvalifikuoja birželio sukilimą ir partizanų karą, kaip Lietuvos laisvės kovų vaizdinius, o gal jie leidžia giliau pažvelgti į antro pasaulinio karo, prieškario ir pokario, sociopolitinių procesų jungtis, geriau reprezentuojančią sudėtingą to meto tikrovę. Deja, neretai istoriografija
vietoj to, kad ieškotų šio komplikuoto socialinės realybės paaiškinimo, linksta kurti supaprastintas schemas. Jos būna dviejopos. Vienose vis dar rezonuoja sovietmečio propagandiniai teiginiai, kad Birželio sukilimas ir partizanų karas buvo nemažos Lietuvos visuomenės dalies provokiškų nuostatų išraiška ir pasekmė. Kitose siekiama užtušuoti arba redukuoti laisvės kovotojų kolaboravimo su vokiečiais faktus, teigiant, kad jie arba buvo labai reti, arba juos sugalvojo sovietai. Abiem atvejais istorija išnaudojama politiškai motivuotų mitų kūrimui, skatinant mąstymą kraštutinumų kategorijomis ir ignoruojant esminę jos didaktinę funkciją. Tai yra istorinės realybės fenomenų atskleidimą, jų ir to pačiu žmonių prigimties ir elgsenos parodymą skirtingomis istorinėmis sąlygomis. Antrojo pasaulinio karo ir su juo susijusių procesų realybė buvo tokia. Dalis žmonių buvo ir nusikaltėliai, ir laisvės kovotojai. Šis faktas neturėtų nei smerkti, nei išteisinti. Jis tiesiog atspindi laikmečio sudėtingumą, suprantama. Daliai visuomenės toks faktas gali būti nemalonus. Nemaža dalis tokį faktą gali netgi palaikyti laisvės kovotojų šmeižimu. Mąstant apie tai, reikėtų kelti klausimą, kodėl iki šiol taip sunku atvirai ir objektyviai pažvelgti į šią problemą. Analizuojant šį klausimą, aiškėjo, kad mano supratimu problema yra šiuose trijuose diskursuose, kurie pateikti šioje skaidrėje. Kalbant apie pirmąjį, pažymėtina, kad dėl Lietuvos 20 amžiaus 90-ojo dešimtmečių politinės istorijos aplinkybių ir jų poveikio tiek visuomenės savivokai, tiek istorijos mokslui, visuomenė įsitvirtino idealizuotų partizanų ir sukilėlių kaip laisvės kovotojų sampratą. Ši samprata iki šiol paviršutiniškai suvokiama kaip iš esmės nesuderinama su kolaboravimo reiškiniu, nes kolaboravimas yra tapatinama su valstybės ir visuomenės interesų išdavystė. Kolaboravimas ir laisvės kova savaime tampa vienas kito antipodais, net nesvarstant gilesnio šių dviejų fenomenų santykių. Idealizuotai paradigmai prijaučiantys istorinių tekstų autoriai yra linkę a priori atmesti laisvės kovotojų sąsają su vokiečių kolaborantais dėl iki šiol neegzistuojančios tendencijos pastaruosius dehumanizuoti, tai yra traktuoti kaip rasistus, sadistus ir nusikaltėlius. Šiems diskursams tiesioginę įtaką darė ir 20 amžiaus antrosios pusės politinės konjunktūros veiksniai, dažnai buvę maskuojami teisingumo ir moralės sąvokomis. Taip, istoriografijoje propaguotas teisingojo ir didžiojo tėvynės karo naratyvai, nacių režimo pripažinimas nusikalstamu, nacių karo nusikaltėlių persekiojimas, taip pat lietuvių pastangos išeivijoje nusikratyti nacių kolaborantų šleifo, šaltojo karo įtampos, Sovietų Sąjungos siekis diskredituoti vakarų vokiečių ir Baltijos šalių nacionalizmą, lietuvių pastangos įrodyti politinės nepriklausomybės legitimumą, lietuvių savęs suvokimas per antisovietinio pasipriešinimo ir kančių naratyvą. Taigi, visa tai buvo susiję ir vedė į tą pačią problemą. Idealizuotas partizanų karo vaizdinys, kuris ir yra čia pagrindinis objektas, buvo renčiamas ant išeivijo padėtų pamatų. Tai yra ten rašiusių autorių Kazio Škirpos, Juozo Brazaičio, Ambrazevičiaus, Vytauto Vardžio ir kitų darbų. Dalis jų patys buvo su birželio sukilimu susijusių procesų dalyviai, savo tekstus suvokę ir kaip kova dėl pačios pasipriešinimo istorijos. Išeivių tekstų apie partizanus kertiniu akmeniu taip pat tapo paties partizano Juozo Lukšos Daumanto suformuluota samprata, kurios esmę sudarė partizano kaip laisvės kovotojo, sovietinių represijų aukos ir tuo pačiu civilių gyventojų gynėjo vaizdiniai.
Natūralu, kad tuomet sovietus okupuotoje Lietuvoje diegtas selektyvus propagandinis naratyvas skatino jam radikaliai priešingo laisvo pasaulio pasakojimo struktūrą ir turinį. Pastarajam įtaką darė tarpukario Lietuvoje vyravusi istorijos rašymo tradicija ir karo bei pokario meto aplinkybės. Jos reiškėsi tuo, kad pirmųjų išeivių tekstų autorius ypatingai nemaloniai veikė lietuvių laisvės siekių bendradarbiavimo su vokiečiais sąskaita kontroversijos. Taigi nenuostabu, kad ir jų darbuose stengtasi išvengti prielaidų laisvės kovotojų tapatinimui su žudikais. Dėl to Juozui Ambrazevičiui, pavyzdžiui, kurio vokiečių okupacijos meto veikla taip pat buvo tapusi JAV kongreso ekspertų komisijos tyrimo objektu, birželio sukilimas buvo jo žodžiais tariant egzistencinis sprendimas. O partizanų karas herojiškiausias ginkluotos rezistencijos veikimas. Pačių rezistentų telkimasi autorius aiškino pasitelkdamas tautos riterinės atrankos bei pareigos ir širdies motyvų epitetus. Šią tradiciją kiek sekė ir Kęstutis Girnius, tačiau jo brandi partizanų karo studija ją kokybiškai praplėtė. Konceptualiai paliesdamas problemiškus partizanų karo klausimus, jų ryšius su kitais antro pasaulinio karo procesais, autorius sutiko, kad veikiausiai, cituoju, į miškus pateko ir tie, kurie vokiečių okupacijos metais jau buvo įpratę žudyti. Tačiau jis linko manyti, kad dauguma vokiečių kolaborantų slapstėsi arba pasitraukė į vakarus. Toks manimas buvo grindžiamas politikų, aukštesnių karininkų, administracijos pareigūnų, inteligentų elgesio schemomis, tikint, kad jos galėjo būti priimtinos visų socialinių sluoksnių atstovams. Girniaus teigimu, cituoju, nusikaltėliai kolaborantai aplamai suspėjo pabėgti su vokiečiais, kaip ir 41 metais dauguma komunistų kolaborantų, saugumiečių ir nusikaltėlių pabėgo į Sovietų sąjungos gilumą. O partizanų branduolį sudarė jauni represyviam sovietų režimui besipriešinę patriotai. Nors Kęstutis Girnius galiausiai pripažino, kad be įsamaus archyvinių duomenų tyrimo bet kokie apibendrinimai tai yra sąlyginiai, jo minėtų hipotezių sugretinimų pakako partizanų kolaboravimo su naciais reiškinį priskirti sovietų propagandos sričiai. Esą net patys sovietai nesugebėjo įtikinamai pagrįsti šio teiginio, nes jų dokumentuose, pavyzdžiui, serijoje faktai kaltina, buvo tik keletas pavyzdžių apie vokiečių kolaborantų partizanavimą. Kiti išeivijos autoriai taip pat laikėsi panašios nuomonės, tik pavyzdžiui, Tomo Remeikio monografijoje pabrėžiama šaltinių nebuvimo problematika, Romualdo Misiūno ir Reino Tagaperos darbe kolaboravimo emocinėje ideologinė plotmė. Tai yra tvirtinama, kad vokiečių kolaborantai pabėgo į Vokietiją arba stojo bendradarbiauti su Maskva, dažnai pakeisdami vardą ir pavardę. Šis teiginys atskleidžia, kad su okupantais, nesvarbu su naciais ar vokiečiais, bendradarbiavę žmogus yra suvokiamas kaip amoralus išdavikas, kuris arba sprunka, arba išverčia kailį. Kolaboravimo fenomeno gilesniai refleksijai čia vietos nebuvo. Tačiau tokios istoriografinės tendencijos lėmė partizanų karo tyrimų izoliavimąsi nuo kitų probleminių klausimų svarstymų. Visą tai galima iliustruoti paprasta schema, kaip tiesiog paprastai buvo atskirta visa tai, kas vyko iki 1944 ir po jų. Tai tarsi dvi skirtingos istorijos, kurių nebuvo mėginama susijęti. Pradedant kalbėti apie antrąjį punktą, tai yra kolaboravimo fenomeno suvokimo ypatybės, pažymėtina, kad šis reiškinys tiesiog yra istoriškai žvelgiant įprastas ir jis yra tiesiog bendradarbiavimas su priešu arba okupantu, būdingas visai žmonijos ir karų bei konfliktų istorijai, tačiau jo etaloną dažniausiai reprezentuoja bendradarbiavusiai su nacių valdoma Vokietija. Iš čia kilo ne tik vienas populiariausių kolaboravimo sąvoką specifikuojančių sinonimų kvislingizmas, bet ir dauguma šiandieninės kolaboravimo sąvokos definicijų.
Jos apibūdina kolaboravimą tiesiog kaip išdavystės sinonimą ir patriotizmo antipodą. Lietuvoje kolaboravimo samprata tiesa yra stipriai paveikta griežto sovietinio kolaboravimo vertinimo, nors patys apibrėžimai yra gana universalūs. Pavyzdžiui, Vytauto Tieninio tekste dominuojantis kolaboranto sąvokos dėmuo yra tėvynės išdavikas. Autoriaus teigimu, cituoju, kolaborantais laikomi žmonės dažniausiai dėl politinių ir ideologinių įsitikinimų išdavę tėvynę, jos nepriklausomybę ir ėmė savanoriškai bendradarbiauti su okupantais. Išvengti šio seklaus apibrėžimo galėjo padėti dėmesys gerokai gilesnėms Vinco Trumpos įžvalgoms. Pastarosios dar 1989 metais skatino įvertinti, kad, kaip jo žodžiais tariant, kartai sunku, cituoju, pravesti aiškį liniją tarp laisvės kovotojų ir kolaboranto, nes skirtingomis istorinėmis aplinkybėmis tam pačiam asmeniui gali tekti ir išdaviko, ir tautos herojaus vaidmuo. Nepaisant to, nemažai daliai istorijos temomis rašiusių autorių buvo priimtiniau manyti, kad dviejų vaizdinių heroizuotų laisvės kovotojų ir dehumanizuoto išdaviko derėjimas viename asmenyje yra neįmanomas. Todėl diskusijos apie tai, anot Joachimo Tauberio, iki šiol būsta kategoriškose klišėse arba. Kalbant apie trečiąjį punktą, verta pažymėti, kad tarpukario lietuvių išeivijos atstovų tekstai ir pasisakymai kolaboravimo su vokiečiais ir ypač holokausto tema įgavo gynybinės polemikos pavidalą. Neigiant tautiečių bendradarbiavimą su okupantais ir dalyvavimą nusikaltimuose. Vieni kaltę vertė kita taučiams, kiti sutiko, kad tarp kolaborantų būta ir lietuvių, tačiau tai esą buvę visuomenės atplaišos, taigi vėlgi tarsi svetimieji. Toks vektorius konkuruodamas, o vėliau susiliedamas su liberaliosios krypties intelektualų terpėje subrendusiu suvokimu, kad būtina atvirai žvelgti į aptariamą problemą, persikėlė į Lietuvą ir smelkėsi į akademinius tekstus. Pavyzdžiui, tai atsispindi Romualdo Misiūno ir Reintegio per pastebėjimuose, kad kolaboravę lietuviai buvo, kabutėse, saujelė padugnių. Hektoras Vitkus teisingai pastebėjo, jog tvirtinimas, jog žydų žudė tik saujelė lietuvių, atskalūnų, padugnių ar dar kaip kitaip įvardyjimų, buvo vienas holokausto Lietuvoje reiškinio suvokimą iškraipiusių elementų. Galima tik pridurti, kad tokios išraiškos priemonės kūrė tam tikrą svetimumo ir atsiribojimo nuotaiką, dehumanizavo kolaborantus, tuo tarsi savaime paaiškindamos jų elgesio priežastis ir įstumdamos juos į to meto sociumo užribį. Šis istoriografinis reiškinys persipinė su dažna tendencija, tai holokausto laikymas atskaitos tašku, iš kurio per kaltės prizmę retrospektyviai išvelgiama į visą vokiečių okupuotą Lietuvą. Taip žvelgiant į akiratį neretai patenka ir pirmosios Lietuvos Respublikos laikų visuomenės raida ir taip pat pokario realijos. Tai lemia dvi problemas. Pirmoji yra ta, kad gerokai supainiojami kolaboravimo su vokiečiais apskritai ir dalyvavimo žydų žudynėse konkrečiai fenomenai. Iš to kyla antroji problema. Tai yra dėmesio faktų ir reiškinių unikalumui bei preciziškam vertinimui stoka. Kalbėdamas toliau, aš pasistengsiu, tiesiog pasinaudosiu progą padiskutuoti ir su autoriu. Taigi vienas profesionaliausių holokausto tyrinėtojų Saulius Sužiedėlis, pateikdamas lietuvių kolaboravimo žydų žudynėse priežasčių kompleksą, pirmu numeriu įrašo. Kriminalinio elemento oportunistinis prasiveržimas. Toliau tęsia minėdamas norą keršyti už kai kurių žydų padarytus nusikaltimus lietuvių tautai pirmojo bolševikmečio metu, staiga susidariusius dviejų bendruomenių priešiškus geopolitinius interesus, tradicinį antisemitizmą gavusi progą prasiveržti karo ir okupacijos aistrų įkarštyje. Lietuvių tarpe dar prieš karą pasirodžiusias fašistinės ir nacionalistinės nuotaikas, skatinusias antižydiškus veiksmus.
Panašią schemą autorius taiko ne tik lietuvių pasirinkimo kolaboruoti vykdant žudynės aiškinimui, bet ir kolaboruoti apskritai vykdant kitas veiklas aiškinimui. Šiuo atveju autorius išskiria nacionalistinį idealizmą, politinį naivumą, ideologinį užkratą, pataikūnišką oportunizmą, kriminalinius kėslus. Taigi, kolaboravimo apskritai elementus surašiau apačioje ir dešiniai pusėje matote vertimą, jeigu kartais nesutiktumėte su mano vertimu. Aš stengiausi mano supratimu pritaikyti artimiausią tokį turinį, ką gali reikšti tai lietuvių kalba. Akivaizdu, kad abi kolaboravimo traktuotės yra ne tik glaudžiai susijusios, bet ir tai, kad antroji stipriai paveikta pirmosios. Tai yra žydų žudimo priežasčių kompleksas veikia ir mąstymą apie kolaboravimą apskritai. Galima sutikti, kad lietuvių kolaboravimo su vokiečiais intencijas prieš prasidedant karui ir jo pradžioje formavo geopolitiniai interesai, politinis ir socialinis oportunizmas, bet nėra paprasta suvokti, koks vaidmuo čia teko kriminaliniams kėslams. Suprantama, kad Lietuvos teritorijoje vykstant karo veiksmams ir sukilimui susidarė palankios sąlygos plėšti, užvaldyti turtą, smurtauti, atlikti kitas kriminalinės veikas, bet vargu ar jos buvo susijusios su kolaboravimu. Dėl strateginių priežasčių su vokiečiais bendradarbiavusios Lietuvos laikinosios vyriausybės bei dėl taktinių ir socialinių motyvų tai dariusių policijos ar savisaugos formuočių veikla pirmiausiai buvo nukreipta kriminalinių reiškinių suvaldymui, o ne jų inicijavimui. Kriminaliniam veikimui, net vertinant to meto kategorijomis, priskirtini pirmieji pogromai ir žudynės. Tačiau tikėtina, kad ne patys kriminaliniai kėslai tapo jų priežastimi, o kolaborantų oportunizmas mėginimas save įtvirtinti naujo okupacinio režimo sąlygomis. Dėl to paties kolaboravo ir atkurtoji lietuvių saugumo bei kriminalinė policija, kitos institucijos, tačiau kriminalinis poelgis jiems nebuvo savaiminis tikslas. Jis buvo priimtina sąlyga arba kaina siekiant kitų tikslų. Be to, šioje autoriaus schemoje vartojama žodžių naivumas, užkratas, pataikūniškumas, prasminis krūvis suponuoja tam tikrą autoriaus nuostatą vokiečių kolaborantų atžvilgiu. Taip tarsi primetant jiems savo įžinojimą, kur nuvedė kolaboravimas, kuo baigėsi antrasis pasaulinis ir kaip po jo yra vertinamas nacizmas. Toks kolaboravimo naratyvas, šiek tiek perpinantis įvairius to meto reiškinius, tai yra kriminalinius polinkius, rasistinį antisemitizmą, amoralų oportunizmą, formavo nuostatą, kad bendradarbiavimas su vokiečiais buvo tolygu karo nusikaltimams ir Lietuvos gyventojų interesų išdavystė. Palyginimui galima pateikti veiksnius, kuriuos išskiria kitas tyrinėtojas Statis Kalyvas. Tyrinėdamas kolaboravimo fenomeną, jis teigia, kad graikų kolaboravimą su vokiečiais ir dalyvavimą pagalbinės policijos veikloje lėmė kiti motyvai. Taigi motyvais jis laiko strateginę politinę orientaciją, mažesnės blogybės pasirinkimą, materialinį interesą, prievartos vengimą, o veiksniais prieškario sociopolitinį heterogeniškumą, geografinės, urbanistinės ypatybės, socioekonominius reiškinius bei karo veiksmų dinamiką. Taigi matom, kad šie tarsi veiksniai ir motyvai yra tokie neutralūs ir jie neuždeda tokio vertybinio, iš ankstinio vertybinio krūvio. Kalbant apie antrąją problemą, tai yra dėmesio faktų ir reiškinių unikalumui bei preciziškam vertinimui stogą, siūlo pažvelgti į Robert von Voren knygos ištrauką. Taip pat pateikiau dviejomis kalbomis. Joje rašoma, kad 1944 gegužės 15 dieną Plechavičius ir 100 jo karininkų buvo sujungti
20 jų uždaryta, sušaudyta, iš jų 13 tūkstančių demobilizuotų karių, tik iš 13 tūkstančių demobilizuotų karių, tik dalis apie 3500 atidavė ginklus, kiti pasitraukė į miškus, vėliau sudarė prieš sovietus kovojusių partizanų branduolį. Tragedija ta, kad tarp tų, kurie dar kovėsi prieš sovietų okupaciją, buvo tie, kurie aktyviai dalyvavo žydų žudynės. Bet juk nepaisant to, kad vietinė rinktinė buvo kuriama ir veikė su vokiečių okupacinės valdžios žinia, ji nedalyvavo žydų žudynės. Negalima kalbėti jos kaip struktūros dalyvavimo. Galima kalbėti apie atskirų žmonių, kurie anksčiau dalyvavo po to, holokauste po to tapo vietinės rinktinės nariais tapimą ir partizanais. Šiuo atveju, mano supratimu, yra tarsi susiejama, kad vietinė rinktinė kaip vokiečių kolaboravimo su vokiečiais kolaboravusi struktūra įsijungia į partizanų karą ir tai automatiškai tarsi perkelia holokausto vykdytus į partizanų karą per vietinę rinktinę. Taigi, sutraukimas į dvipolę formulę patriotai ir žudikai neleidžia apčiuopti istorinės tikrovės. Siekiant ją parodyti, atsiskleidžia ir vokiečių okupacijos laikotarpio ir partizanų karo daugiasluoksniškumo bei multiperspektyvaus vertinimo būtinybė. Tai taptų pozityvių objektyvių, tačiau skirtingą istorinio reiškinio perspektyvą reprezentuojančių faktų jungimo į nuoseklų ir kritišką pasakojimą sąlygą. Realios, o nesupaprastintos ir suprimityvintos socialinės realybės rekonstrukcija, kur to prielaidas praeitį pažinti su visais jo šviesiais ir tamsiais pustoniais, o ne tik spalvinti juodai arba baltai. Dėl to istoriniai tekstai nustotų būti politizuotų paradigmų ramščiais, suteikiančiais pretekstą ir žaliavą apologijai arba moralizavimui. To siekiant būtina priimti reiškinio, kad dalis Lietuvos laisvės kovotojų buvo ir kolaborantai su naciais, o dalis ir karo nusikaltėliai normalumo. Kaip to siekti? Siūlyčiau pirmenybę teikti kritiškai istoriniai refleksijai, atsisakant ideologizuotų vaizdinių. Neteisti praeities ir nemoralizuoti jai atgalinę datą, primetant šiandieninį savo įžinojimą. Vietoj to derėtų stengtis pažinti ir paaiškinti praeities reiškinius iš jų pačių. Istorinės tikrovės atskleidimas yra nekiek nemenkesnė ambicija. Tik kitaip nei moralizavimas, jis skatina giliau pažinti istorinius fenomenus, o kartu ir žmogiškosios elgsenos juose prigimtį. Atsiribojus nuo išankstinių nuostatų yra aišku, kad antro pasaulinio karo pradžioje kolaboravimas su vokiečiais atrodė racionalus ne tik lietuviams, bet ir ne vienai kitai Europos tautai. Iš to seka trečiasis punktas – atsisakyti iki šiol gana dažno polinkio aiškinti individų elgseną, apeliuojant pirmiausiai į jų vidinės savybės. Psichologijos mokslas kalba apie fundamentalią atribucijos klaidą. Kuomet bandant paaiškinti kito žmogaus elgesį, dažniausiai remiamasi to žmogaus vidinėmis nuostatomis, įsitikinimais ir panašiai. O situacijos veiksnių įtakai to žmogaus elgesiu skiriama gerokai mažiau dėmesio. Tačiau, svarstant apie tai, verta įsiklausyti dažnai cituojamas Sergio Romano žodžius, kad žmonės nebūna nei visiškai dori, nei nedori, o elgesi taip, kaip juos verčia tam tikros aplinkybės. Tokiame kontekste, kalbant apie Birželio sukilėlių ir Lietuvos partizanų biografijose esančius kolaboravimo su vokiečiais ir dalyvavimo karo nusikaltimuose tarp jų ir holokauste faktus, nėra greunamas partizanų laisvės kovotojų vaizdinys, nes šie faktai tai yra gilesnės istorinės tikrovės reprezentacija. Karo nusikaltimus vykdė ne fanatiški dehumanizuoti individai, bet to meto sąlygomis normalūs tų visuomenių nariai. Tarp jų buvo ir lietuvių, tarp jų buvusių lietuvių pasirinkimus labiausiai formavo objektyviai ir subjektyviai racionalūs istorinės patirties patikrinti veikimo modeliai, visuomenė vyravusi kolektyvinio veikimo formų samprata,
Juos paklusti skatino vadovybės įsakymo vykdymo prievolė ir socialinis spaudimas. Svarbus vaidmuo teko žudynių vyksmą inicijavusiai ir legitimavusiai nacistiniai vadovybei, kuri tuo metu buvo reali ir absoliuti, bei intensyvėjusiems karo reiškiniams, aktyviai antisemitiniai propagandai, gilėjusiai visuomenės poliarizacijai, brutalizacijai, žudimo rutinizavimui ir pripratimui prie jo. Dalis buvusių vokiečių kolaborantų ar holokausto dalyvių po 1944 tapo partizanais, kovojusiais prieš Lietuvos okupaciją. Partizanavimas nepaneigė nei vieno iš jų ankstesnių socialinių vaidmenų, neatperka nusikaltimų, taip kaip ir pastarieji neatima teisės juos vadinti laisvės kovotojais. Tokia vertinimo dialektika tikrai nediskvalifikuoja paties partizanų karo, ji tiesiog atveria galimybę šiandieniniai visuomeniai geriau suvokti praeities reiškinių visumą, o istorijos mokslui giliau realizuoti savo didaktinę funkciją, šiuo atveju atspindėti karo prigimtį ir totalitarinio režimo okupuotame krašte vykusius procesus. Ačiū už dėmesį. Dėkuoju prelegentui, iš tikrai rašė tezę, kuri, aš manau, iššauks daug klausimų, bet mes galim sau leisti šiek tiek laiko, kad ir dabar jau priklausome. Taigi, norėčiau tik aš pastebėti, kad sutinku, kad tie partizanai buvo, kaip Kristupas Brauningas savo monografijai sakė, ordinary men, paprasti vaikinai. Tačiau jų veiksmai kartais nebuvo tokie paprasti. Ir žodžiu, kai mes smerkime žudimus, mes galime atskirti, sakysime, sadistus ar bažnyčios nuo normalių žmonių, bet tai nepakeičia nusikaltimo esmės. Kitas dalykas dėl kolaboravimo, kurį jūs minėjote, kad aš čia įtrauktas į tą diskusiją, tie penki nuostatai, reiškia, sakysim, politinis naivumas, kiti, tai nereiškia, kad kiekvienas kolaborantas turi visas tas nuostatas. Buvo kriminalinis elementas, kuris pasireiškė, tuo metu jis buvo nepolitinis. Ir pagal Jano Groso, reiškia, definicija kolaboravimo, kolaboravimas turi turėti tam tikrą politinį kontekstą. Ne taip, kad aš tokiam vokiečių karininkui duosiu iš tokio, kad jis įžeidė mano merginą. Tai čia nepasipriešinimas, ne rezistencija. Tas pats, kaip aš nurodau, reiškia, kokiam vokiečių tankui, kur važiuoti, kurią gatvę, tai irgi ne kolaboravimas. Yra tam tikras bendradarbiavimas. Tačiau, reiškia, kalbėti apie naivumą, ar mes tikrai manom, kad jie, reiškia, Škirpa suprato nacionalsocializmą? Aš sakyčiau, kad ne. Kad pareigūnas gyvenęs trečiajam reikė metus, daugelį metų, neįsigilino į vieną akivaizdų faktą, kad keičerinė sistema yra genocidinė. Jie aiškiai to nesuprato, todėl aš visai drąsiai vartuoju tą žodį politinis naivumas. Tarp kitko, dėl ideologijos. Jeigu mes paskaitysim Bronio Railos, už ką kovoja aktyvistai tekstą, kuris yra Vrublevskio kulta, taip ir yra, ten yra, tikrai yra, jei jūs ten randate ideologinių užkretimų, nacistinių, rasistinių, kuriame jis aiškiai persijama, kai kurias tas rasistinės teises, tai tada apie ką mes kalbame. Ir žodžiu, aš taip pat norėčiau, jūsų paskaita nuostabi, tie, reiškia, tyrimai yra esminiai ir juos reikia toliau vykdyti. Tie skaičiai yra labai daug apaiškinantys. Šiauliai, sukilėliai, visą kitą, sveikinu. Bet man atrodo, kad lyginti, sakysim, Graikiją su Lietuva, gal netektų, kadangi rytų Europos valstybių, kaip Lietuva, Latvija, sakysim, Lenkija patirtis buvo kitokia negu Graikijos. Graikija nepatyrė sovietų okupacijos. Yra visai kiti patie dėsningi, reiškia, mano elementai tame. Taigi, žodžiu, tai tik mano tokios pastabėlės. Aš tikrai neturiu jokių čia kompetencijų ir manau, kad mūsų tyrimas turėtų eiti toliau. Ir manau, kad tie konkretūs skaičiai. Ir aš tiesiog sveikinu jūsų drąsą, nes tą temą kalbėti ir ją tiesiog konfrontuoti ir bandyti aiškinti yra bus dalies visuomenės nesuprastas. Tą patį žinojimą. Tai žodžiu, bet aš manau, kad kaip tik tokiu būdu, reiškia, mes tyrinėdami istoriją galime žengti pirmyn. Tai žodžiu, baigiant, tai tik tiek, kad, reiškia, moraliniai, etiniai klausimai, žinoma,
jie išplaukė iš istorijos tyrimo natūraliai. Ir sutinku, kad mes nesam istorikai, neturi būti nei teisėjais, nei kažkokiais. Bet vis dėlto tas klausimas yra. Ir turim vis dėlto konfrontuoti tą klausimą, kad nebebūtų. Ar žmogus, kuris šaudė vaikus 41 metų vasarą, vaikus, ar jis iškeliamas į laisvės kovotojas? Aš neturiu atsakymą. Bet manau, kad mums reikia tą padėtį konfrontuoti. Tai labai dėkui. Publika gali irgi kažkokių klausimų labai. Prašau. Dėkui, jūs sutikite tą žodį, to labiau kad... Mes dėl laiko net nesijaudinkime, aš manau, čia yra labai ypatingas atvejis. Taip, aš daugiau gal noriu klausyti iš pačio tyrimo, reiškia, šaltinio erdvės tikriausiai. Partizanai, ypač pirmojo partizaninio karo periodu, negailėjo dėmesio diskurso formavimui. Ideologinio diskurso formavimui, tai rodo ir periodiniai šaltiniai, ten labai daug yra, yra prieinami ir taip panašiai. Aš norėjau paklausti, ką mes galėtumėm pasakyti apie pačių partizanų na, ideologinių, ideologų, tai gal tiksliau būtų, požiūrį į va, tą, reiškia, žydų genocido problemą. 41 metų kontekste. Ar teko susidurti su tokiais? Iš tikrųjų teko tik pastebėti tokius atskirus elementus. Neseniai teko tiesiog internete vartyti centrinio archyvo ekspoziciją virtualią, kuri prieinama. Ten buvo atvirukai publikuojami partizanų įvairūs atsišaukimai. Tai tas, sakykime, žydo ir komunizmo tapatinimas ten buvo gyvas. Jeigu mes kalbėtume apie atskiras asmenybės vėlgi, tai Juozas Šibaila buvo vienas iš Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio vadovų ir kaip teigiama vienas iš tų ideologų. Jo biografijoje taip pat yra holokausto pėdsakas. Yra taip pat faktų leidžiančių teikti, kad jis buvo įsitraukęs į valdininkų apylinkėse vykusius nusikaltimus. Tokių elementų yra ir sunku iš tikrųjų pasakyti, nes kita vertus, skaitant partizanų rašytinį palikimą, tai jie aiškiai sako, mums priešai buvo abu. Bet taip dažnai rašo ir žmonės, kurie priklausė pagalbiniai policijai arba tarnavo savisaugos batalionus. Tai čia vėlgi į labai įdomus tyrimas, aš manau, būtų ir ateitys tikrai laukia. Donaldai. Pirmiausia, noriu iš tikrųjų prisijungti prie Sauliaus pasveikinimo, kad tikrai labai įdomus jų pranešimas ir įdomi darbo kryptis ir tikrai linkiu tęsti ir toliau plėtoti. Prieš užduodant konkretų klausimą, toks mano irgi pastebėjimas, nu, prie to, kad manau, kad ta tema tikrai labai svarbi, žiūrėti ne tik į tą, sakykime, istorinių faktų perspektyvą, bet ir į vertinimą. Ir vertinimą ne tokiam juodai baltame kontekste, kas dažnai yra tokiame mūsų viešajame diskurse arba tokiuose kažkokiuose kolektyvinės atminties pasakojimuose. Ir čia iš tiesų jūs galbūt tiesiogiai to nepaminėjote, bet mano galva tai ypatinga reikšmė, o tą, kad Saulius pasakė, kad galbūt ir negalima lyginti Lietuvos, tarkime, su Graikija ar kitų kraštų, kurie patyrė tas dvi okupacijas ir tos du totalitarinius režimus ir būtent kaip yra tose šalyse žiūrima į vieną iš jų. Tai yra, susidaro įspūdis, kad žmonės jau turi savo išankstinę nuostatą apie, vadinkim taip, tą mažesnį blogį ir iš tos perspektyvos vertina visus veiksmus. Tai yra viena pusė visuomenės, viena dalis visuomenės, kuri mano, kad sovietinis režimas buvo didesnis blogis, tai jie žiūri taip, kad tie, kas kovoja bent kokiu laikotarpiu su sovietiniu režimu, iš esmės tai yra tam tikra prasme gerieji istorijos herojai. Tuo tarpu yra kita pusė, čia be jokios abejonės, tai yra tas vakarų naratyvas arba
iš tos, sakykime, Izraelio perspektyvos, tai be jokios abejonės jums aišku, tas yra blogis, kuris akivaizdžiai yra didesnis blogis, bent jau dabar tame naratyve, tai yra nacizmas. Ir kadangi sovietai, Sovietų sąjunga, kaip vakarų aliantai, nugalėjo nacius, tai iš esmės bent kas kokiu nors laikotarpiu buvo kažkiek tai prisidėjęs, susidėjęs su nacijais, automatiškai tai turi tą tokią neigiamą konotaciją, o kas yra su sovietais, tai kaip ir, nu, galbūt netoks didelis ir blogis yra. Tai čia toks mano pastebėjimas ir galbūt va, visiškai nemokslis, bet toks, sakykime, iš žmogaus iš gatvės. Va. O konkretus klausimas yra dėl to išsityrimo. Jūs minėjote tų partizanų buvimą tam tikrose struktūrose. Mano klausimas, ar jūs turite duomenų, kiek iš tų žmonių tikrai pagal jūsų duomenis konkrečiai dalyvavo žudynėse? Taip pat iš tikrųjų labai geras klausimas, bet tą dalyką gana sudėtinga atlikti. Esu radęs keletą tik dokumentų, kuriuose yra, sakykime, pateikiama lentelė. Apsaugos būrys arba pagalbinės policijos būrys. Ir jame surašytos lentelėje pavardės ir sunaudotų šaudmenų kiekiai. Ir ne tik kiekiai, bet ir kam jie buvo naudojami. Tai va tokių dokumentų yra ir aš manau, jie yra pakankamai patikimi, kalbant apie tų žmonių vaidmenį. Bet didžioji dauguma, ta bazė šaltinių, tai yra sovietmečio. Ir ten yra jau tardymų medžiaga, kuri dažnai yra labai, na, tarpusavėje daug prieštaravimų. Protokolas tardymo, tai buvo, na, jis neatspindėjo realaus tardymo, tai buvo tam tikra sankaupa informacijos, kurią fiksavo, kuri buvo surašyta. Tai buvo įvairio operatyvinė medžiaga, turima iš kažkur. Buvo klausimai labai aiškus, siekiant neįsiaiškinti objektyvę tikrovę, o inkriminuoti tam tikrus nusikaltimus. Ir tada, na, apie konkretų teisiamą žmogų gal ir galima įsamesnį vaizdą susidaryti. Jeigu kalba eina apie platesnį liūdėjimą, apie, sakykime, kažkokį tai ginkluotą būrį, labai sudėtinga tada tą patikimumą įvertinti, kiek tie žmonės, kurie minimi, jog vykdė nusikaltimus, kad dalyvavo žudynėse, kiek jie iš tikrųjų vykdė. Tai va, iš tikrųjų ta pirminių šaltinių problema egzistuoja. Pirminių, turiu omeny, vokiečių okupacijos laikotarpio, tų paramilitarinių būrių dokumentacijos trūkumas. Daug yra sunaikinta. Tai atskirais atvejais, manau, galima kalbėti, na, apie 60-70 procentų tikimybę, kad partizanai dalyvavo ir vykdant egzekucijas. Kitais atvejais yra tik tai atskiri paminėjimai ir tada vėlgi ta tikimybė mažėja. Tai aš nesu tikras, ar taip galima iš tikrųjų empiriškai iki galo tą ištirti. Paklaida bet kokiu atveju egzistuos. Bet vėlgi, na, tam tikrą kažkokį reiškinį galima matyti, kad žmonės dalyvavo ir egzekucijose, ir buvo partizanų būriuose. Yra man tekę vieną tokį irgi kraupų, na, tokį, vėlgi, toks patyrimas buvo savotiškai įdomus, kuomet skaičiau baudžiamą bylą partizanų, vieno iš partizanų, jam buvo inkriminuojami kaltinimai dalyvavus holokauste, yra dokumentai patvirtinantys, kad jis iš tikrųjų dalyvavo holokauste. Ir skaitant apie jo partizanavimą, jis taip pat dažniausiai spausdavo gaiduką, būdamas ir partizanas. Na tai tokių iš tikrųjų galima rasti ryšių. Tik nežinau, kiek galima tą visuminį vaizdą rekonstruoti. Ačiū, prezidentai. Mes gal jau bus laikas diskusijai. Trumpai, kadangi jau klausimas. Gal čia ne visai tema, aš apie memorandumą, kurį parašė prezidentas Grinius ir Aleksa. Aplamai mes apie jį mažai kalbam, turbūt. Bet Kauno žydų bendruomenė galvoja labai gražiai paminėti kitais metais, 75 metai to memorandumo. Tai aš tik norėjau paklausti, ar
tas memorandumas, tai vis tik pasirašė tokie aukšti žmonės, ar jis turėjo kažkokią įtaką, prasme, ar žmonių galvose, tie, kurie žudė ir aplamai, kaip jūs manote tokį dalyką, vienos pusės laikraščiai, kurie rašė antižydiškai, iš kitos pusės, reiškia, tokio prezidentas ir kiti pasirašo tokį memorandumą prieš žydų žudynės. Tai kad jei turime manyti tą patį memorandumą, tai ten vienas sakinys yra, ten nedaug apie, tik vienas toks palyginant šitalus protestas, tai nežinau, jie kalbate apie tą memorandumą, kuris buvo įteiktas Kondrendinui 1942 metais, tai jei paėmus visą tekstą, ten nėra labai daug ir kadangi jis nebuvo viešinamas labai plačiai, tai man atrodo, neturėjo praktiškai jokio efekto, bent mano nuomonė, atsiprašau.